Pirmadienio sausio 29 dienos laidoje strateginėme veiklos plane suplanuota 300 priemonių. Ir tai yra didžiausias planas per pastaruosius metus. Švento Juozapo parapijoje vyko ekumeninės pamaldos. Sausio 27 – tarptautinė holokausto aukų atminimo diena. Gyventojams pristatytas strateginis planas. Šiame strateginėme veiklos plane suplanuota 300 priemonių. Ir tai yra didžiausias planas per pastaruosius metus. Ir bendram plane yra 300 iš viso priemonių, tai yra 20% atsirado naujų priemonių. Tai visi gyventojai, kurie ir įstaigos susipažįsta su strateginiu planu, turi atidžiai peržvelgti ir pažiūrėti, ar yra juos tenkinančių priemonių. Ir tada, jeigu mato, kad yra galimybių siūlyti, yra tas 10 dienų laikotarpis, per kurį visi gyventojai ir visi kiti juridiniai asmenys gali teikti siūlymus dėl strateginio plano ir kuriuos toliau svarstys rajono taryba. Tai 24 metų strateginėme plane yra daug priemonių naujų, tačiau yra ir tiestinių priemonių, kurios jau buvo pradėtos 23 metais. Tai kaip pavyzdys Šviesiosios gimnazijos, priestato pabaiga, tai yra jau įveiklinimas, kultūros centro statybos darbų pabaiga, per šios metus turime pabaigti, tai šitie objektai yra jau tiestiniai iš praeitų metų. Taip pat praeitų metų yra du darželiai modernizuojami, Varpelis ir Vyturėlis, šiais metais taip pat jie bus pabaigti, mokyklų stadionai Paukštelio ir Ryto taip pat pradėti darbai buvo praeitais metais, šiais metais jie yra baigiami. Iš senesnių darbų dar galima paminėti Kruosto užtvankos griovimo ir šiais metais bus aplinkos sutvarkymas pabaiga. Vaidotonių užtvankos rekonstrukcija pradėta praeitais metais, šiais metais taip pat bus baigta. O nauji darbai tai yra pirmiausia Akademijos parko darbai prasideda tvarkymo. Ir šiais metais numatyta 300 tūkstančių eurų, kitais metais taip pat 300 tūkstančių eurų. Toliau Babėnų šilo techninis projektas bus pradėtas rengti ir parengtas šiais metais, kad būtų galima įgyvendinti visus darbus numatytus. Toliau įgyvendinsime ir priemonę susijęsę su švietimu ir socialinė paslaugų plėtra. Tai yra priemonės, kurios pagal regioninės pažangos priemonės atsiranda naujai. Ir bus įgyvendinamos mūsų švietimo ir socialiniuose įstaigose. Numatyta dienos centrai Obelėlės mokykloje darželyje ir Aušros progimnazijoje, kur bus įrengtos naujos erdvės sutvarkytos esamos, tam, kad galėtų vaikai ir po pamokinio metu pasilikti mokykloje ir turėti tam tikros veiklos. Toliau socialinių įstaigų tai yra paslaugos susijusios su žmonėms, kuriems reikalinga socialinė pagalba. Tai socialinių dirbtuvių įrengimas numatytas suaugusio jaunimo centre. Patalpos yra skirtos, jos turėtų būti rekonstruotos ir pritaikytos žmonėms su negale, kad jie galėtų užsiminėti tam tikrą veiklą. Žmonių aktyvumas jaučiamas, kol kas pasiūlymų negavome, bet paprastai pasiūlymai ateina paskutinėmis dienomis. Dabar visur yra tik tai domimasi, kokia tai priemonė, kada jinai bus įgyvendinta ir kas joje bus, įvertina, o pasiūlymai, ko gero, bus paskutinėmis dienomis. Plane visos priemonės, kurias numatyta 24 metam, lėšos taip pat atitinka biudžetą mūsų. Tai atitinkamai tų priemonių yra tiek, kiek turime pinigų. Atitinkamai, jeigu atsiranda siūlymų daugiau, negu turime pinigų, jas reikia vertinti ir žiūrėti arba kažko atsisakyti, arba tą priemonę siūloma nukelti kitus metus. Veiklos plane suplanuota naujų priemonių įgyvendinimas. Tai ir perėjimas prie šviežesnio, sveikesnio ir skanesnio ekologiško maisto ugdymo įstaigose. Bandomasis projektas Šėtos gimnazijoje bei Lopšelėje darželėje Žilvitis. Taip pat finansavimas ligoniniai, odontologiniai įrangai bei reabilitacijos priemonėms įsigyti, keltuvui pirminėme sveikatos priežiūros centre patalpose įrengti, Babėnų šilo pritaikymo rekreacijai, baseino pritaikymo visuomenės poreikiams techninės dokumentacijos rengimas. Taip pat labai svarbu pažymėti, kad į planą integruotos visos regioninės pažangos priemonės –
tai yra ES finansuojami projektai. Didžiausias dėmesys vandentvarkai, darniam judumui, tai yra dviračių takai, sveikatos apsaugai. Viso per ateinančius 5 metus planuojama investuoti daugiau nei 40 milijonų eurų. Kėdainiuose darniai sugyvena skirtingų konfesijų tikintieji – stačiatikiai, ortodoksai, katalikai, evangelikai liuteronai ir evangelikai reformatai. Ir jau tapo gražia tradicija, baigiant maldų už krikščionių vienybę savaitę, rinktis visiems Švento Juozapo bažnyčioje į ekumenines pamaldas. Jau daugiau kaip 100 metų yra tokia iniciatyva melstis visų konfesijų tikintiesiems už krikščionių vienybę. Mes esam istoriškai išsiskyrę dėl įvairių priežasčių ir turim skirtingas konfesijas. Evangelikai, liuteronai, reformatai mūsų mieste ir stačiatikų bendruomenė, mes katalikai. Tikim tą patį Kristų, turim tą patį krikštą, turim šiek tiek gal skirtingas liturgijas, dėl to tos mūsų skirtingos liturgijos mums neleidžia švęst vienų mišių, kaip mes katalikai suprantame, bet turim iniciatyvą tokią, jau kaip minėjau, prieš daugiau kaip 100 metų kilusią visam pasaulyje, melstis kartu už krikščionių vienybę, kad mes būtume viena Kristuje. Kristus, tas pats, kurį mes tikim, norim, kad jisai mus vienytų. Nežiūrint į mūsų skirtumus, bet žiūrint į mūsų bendrą evangelinį skelbimą ir mūsų bendrą evangelizacinį darbą. Aš žiūrėčiau ne į skirtumus, bet žiūrėčiau į tai, kas mus vienyje. Nes svarbiausia yra Jėzus Kristus, kurį mes tikim, krikštas, kuriuo mes tampam krikščionimis, tampame tos bažnyčios bendruomenės nariai, o toliau Dievo malonė, tai jinai veikia pas visus ir visaip, kaip mes juos nepribosim. Būtent šitos ekumeninės pamaldos yra mums žiūrėti ne į skirtumus, bet į tai, kas mus vienyje. Mes meldžiamės už krikščionių vienybę. Bendrai ekumeniniai maldai vadovavo evangelikų reformatų kunigas Raimondas Stankevičius. Tradiciškai maldų už krikščionių vienybę savaitę. Ir iš tikrųjų labai gražu ir Kristus kviečia, kad būtume viena. Taigi ir susirenkam. Sekam Kristumi, Kristus liepia, jisai džiaugiasi ir kad būtume viena. Dievo žodis mus kviečia visiems melstis. Deja, žmonės yra tie, kurie nuodėmingi ir jie ne visą laiką išgirsta Kristaus kvietimą. Lygiai taip pat su bažnyčiom, su konfesijom, su dvasininkais. Ir vat, būtent vienybės, maldos iš krikščionių vienybės savaitę, galbūt ta savaitė mums primena, padrasina ir vat, čia mes išgirstam daugiau vienybės, o dažnai mes matom skirtumus. Nors iš tikrųjų, vat, kaip ir šiandien žiūrėdamas tą pamaldų liturgiją, pasigedau tikėjimo išpažinimo. Ogi tikėjimo išpažinimas ar apaštališkasis, ar Nikėjos, ar Atanazijos yra vienas, visos konfesijos, visi krikščionys jį pripažįsta, juo sako, ne kiekvienų gal pamaldų įvairiai, bet tikrai pripažįsta. Tai vat, už tai mes turim labai daug bendrystės ir būtent šiandien aš tikiu, bendrystė bus, jokių skirtumo čia nebus. Senąjį testamentą skaitė kunigas Sigitas Bitkauskas, evangeliją skelbė klebonas Žydrūnas Paulauskas, pamokslė mintimis dalinosi kunigas Arvydas Malinauskas, pamaldų metu giedojo stačiatikių ortodoksai ir katalikai. Sausio 27-oji tarptautinė holokausto aukų atminimo diena, tad mūsų krašto švietimo įstaigose ir daugiakultūrėme centre vyko paskaitos jaunimui, primenant antrojo pasaulinio karo nacistų žiaurumus ir žydų tautos tragediją. Tačiau svarbiausia yra prisiminti ne tik budelių nusikaltimus, bet ir žmonės sudėtingiausiose grėsmės akimirkose išlikusių žmonėmis, kurie rizikuodami savo gyvybėmis gelbėjo pasmerktuosius. O tai itin aktualu dabar, kai pasaulyje vėl stiprėja represinis, karinė jėga paremtas konfliktų sprendimas.
Taigi akcijos mes prisimename Kėdainiuose organizatorė Audronė Pečiulytė. Antro pasaulinio karo pačioj pabaigoj, 1945 metais, sausio 27 dieną, sovietų kariuomenė įžengė į Aušvico koncentracijos stovyklą. Ir ten per 6 metus buvo nužudyta apie 1,5 milijono žmonių. Iš jų apie 1 milijoną vien tik tai žydų tautybės žmonių. Ir todėl buvo pasirinkta šita data, kad prisiminti tą tokį patį baisiausią mirties fabriką, kuriame buvo visiškai paminta žmogiškumas žmonių ir šitiek žmonių nužudyti, remiantis rasinę tą teoriją, kad žydai, čigonai, komunistai nėra žmonės ir juos reikia naikinti. Tai tam, kad priminti, tiesiog jau turbūt beveik 10 metų vyksta tokia pilietinė akcija, mes prisimenam. Kodėl to reikia? Todėl, kad tauta yra gyva tol, kol jinai turi prisiminimus, kol jinai turi istorinę atmintį. Jeigu mums būtų nesvarbi istorinė atmintis, mes neprisimintume tėvų ir senelių gyvenimo. Mums nereikėtų žvalgytis į 500 metų istoriją Vytauto laikus, ar ne? Tai lygiai taip pat tie įvykiai, kurie verti pasididžiavimo, bet ir skaudus įvykiai, jie turi mokyti, bet labai gaila, kad dėja iš klaidų mažai kas mokosi. Ir didžiosios valstybės, ir vadovai, jie iš tikrųjų nepasimoko šito, kas buvo. Ir vėl kartojasi ir Ukraina, ir Izraelis, ir visa kita tie karai. Bet man norisi visą laiką kalbantis su vaikais akcentuoti tokį dalyką. Bet kuriam kare, bet kuriame konflikte žmogus turi išlikti žmogum. Tu neišgelbėsi viso pasaulio, bet tu gali išgelbėti vieną žmogų. Ir tai bus didvyriškas poelgis visam tavo gyvenimui. Tu išgelbėsi jį, jis sukurs šeimą, jis turės vaikų, jis turės anūkų ir pasaulis vėl sukasi. Ir jeigu to žmogiškumo mes nepamesime, tai ir karo metu bus daugiau išgelbėta žmonių. Tai vat šitą akciją mes prisimenam, tam ir yra išsaugokime žmogiškumą. Tai būtent, kiek iš viso buvo žydų sunaikinta ir kiek tu gelbėtų jau? Iš tikrųjų, tai yra šiaip jau pagal oficialią statistiką, kad Europoje buvo sunaikinta maždaug 6 milijonai žydų. Lietuvoje iš 210 tūkstančių maždaug buvo nužudyta apie 195 žydai, tūkstančiai žydų, tai yra didžiausias procentas Europoje. Bet ir gelbėtojų buvo daug. Tik labai gaila, kad Lietuva beveik 50 metų priklausė Sovietų Sąjungai ir mes daugelio gyvų liudininkų, kurie gelbėjo žydus karo metais, mes tiesiog jų netekom ir tiesiog nebuvo, kas užrašo jų prisiminimus. Bet nežiūrint to, per tą mūsų 30-metį atgautos nepriklausomybės, daugiau kaip 900 Lietuvos piliečių jau yra apdovanoti pasaulio tautų tiesuolių vardais, o tiem, kuriem nesuteikti vardai, dar ir Lietuvos valstybė suteikia žuvančių gelbėjimo kryžių, nes kartais trūkstant įrodymų tiesiog žmonės neapdovanojami to vardu. Tai ir mūsų Kėdainių krašte yra 22 žmonės, kurie yra apdovanoti pasaulio tautų teisuolių vardais. Ir jūsų tuos vardus mes esame išrašę monumente prie daugiakultūrio centro. Visoje Europoje, visose šalyse buvo ir žudikų, buvo ir gelbėtojų. Tai Lietuva procentiškai gyventojų skaičiui, antra Europoje pagal gelbėtojų skaičių. Tikrai mes galime didžiuotis ir pelnytai Lietuvos Respublikos Seimas nutarė, kad kovo 15 diena yra žydų gelbėtojų diena. Pernai, būtent 2023 metais, ši diena buvo paskelbta ir šiais metais mes ją irgi minėsime. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Pavojus, narkotikus vartoja vis daugiau žmonių. Ledo arenos išlaikymas pabrango net apie 4 kartus. Vilnius išvijo ūkininkus lauk. Vandens telkiniuose tikrina deguonies kiekį. Vasarį akcinės bendrovės Panevėžio energija šilumos kaina mažės. Žurnalistės Eglės Kuktienės nuomonė. Lietuvos radijas ir televizija kasmet išsiurbia vis daugiau mūsų pinigų ir prašo naujo pastato už 50 milijonų. Stirnos atklydo ir į miestelio, ir į miesto centrą. Kokia bus likusi žiema? Užsienio kalbų žinias gilins virtuvėje. Rubrikoje ties riba. Išgąsdino, miegančią nukę prikėlė išlaužė duris. Apie gaisrą pranešė gretimo kaimo gyventojai.
Per ateinančius mėnesius surengs 10 reidų. Plėšikai bandė įsilaužti į mini-market parduotuves. Su žmona besiskiriančio ir nusiskandinti grasinusio jauno kėdainiškio ieškojo visos tarnybos. Hrozė kaime bomba pražudė beveik pusę gyventojų. Skiltė verslo pulsas Vainotiškiuose statys naują parduotuvę. Plėtra šiemet planuoja trečdalis, mažėja palūkanų kompensacijos. Rubrikoje sveikatos injekcija. Ligoninės priimamai užplūdo traumos patyrę kėdainiškiai. Atnaujino iš ankstinę pacientų registracijos sistemą. Kaip dabar registruotis pas gydytoje? Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Vasaris sveikatingumo ir grūdinimo semėno. Kviečiame sveikolius, sveiko gyvenimo būdo propaguotojus ir norinčius išbandyti maudynės eketėje vasario 3-ąją šeštadienį praleisti kartu. 11 val. Dalyvių registracija Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biure. 11 val. 15 minučių mankšta meditacinis bėgimas iki maudynių vietos. 12 val. Ruonių maudynės vandens telkinyje, Babėnų karjere. 13 val. Pokalbiai susitikimai prie apskritojo stalo Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biure. Vasario 8 dieną 17 val. 30 minučių maloniai kviečiame apsilankyti bibliotekoje ir drauge su iškiliais kultūros žmonėmis prisiminti poetą Sigitą Gedą. Renginyje bus pristatyta Sigito Gedos knyga Jotvingių mišios. Bus dalyjamasi prisiminimais, poezija, diskutuojama. Dalyvaus leidyklos Andrena vadovė Nijolė Petrošienė, rašytoja literatūros kritikė Renata Šerelytė, poetė, aktorė ir režisierė Genovaitė Gustytė, fotomenininkas Algimantas Černiauskas. Renginys vyks Kėdainių rajono savivaldybės Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje, Didžiosios rinkos aikštė 5, 3 aukšto renginių salėje. Vasario 10-ąją 9 val. 10 km žygis Kėdainių kautynių 105-osioms ir pulkininko Juozo Šarausko 130-osioms gimimo metinėms paminėti. Dalyvavimas nemokamas, tik būtinai iš ankstinė registracija. Žygio maršrutas 10 km. Taučiūnai, pirmojo kautynėse su Rusijos kariuomene žuvusio Povilo Lukšio paminklas, Kėdainių parkas, karo ligoninės buvusiose rūmuose vieta, Lietuvos karių kapai Dotnuvos gatvėje, Šviesioji gimnazija, buvusios Kėdainių įgulos kareivinės, Evangelikų liuteronų kapinės, Didžiosios rinkos aikštė. 8:30 min. Autobusų išvykimas iš automobilių stovėjimo aikštelės Milgos gatvėje į Taučiūnus. 9 val. Žygis numatytų maršrutų. 12:30 Didžiosios rinkos aikštė Lietuvos ir sąjungininkų kariuomenių rikiuotė. Pačios naujausios kartos televizija jau čia. Išbandyk nemokamai. Laimėk televizorių. Baltikum išmanioji televizija. Baltikum.lt